Labas vakaras, bičiuliai. Šiandien važiuojam į KTU. Iš 40 minučių prasidės mano pranešimas, tai norėjau šiaip dar anksčiau atvažiuot. Bet aš kaip visą laiką ne pats greičiausias esu, tai važiuojam. Na, štai čia man reikia. Pagaliau šiandien normalus oras. Minus keli laipsnį, tai neįlyja, giedra, žemė sustingo, purvo sustingo. Nu, visai žmonių pasirinko. Ir dar vis ateina. Paruošiau skaidrių, tai turėčiau kad pusantros valandos papasakot. Ar išeis daugiau, nežinau. Būtų dar gerai pusvalandį žmonėms skirti. Pasiklausom Aurimo pristatymą. Čia žmogus, kuris vėlėkė keliavęs dviračiais, kiek žinau, keliavęs ir baidarėm, ir ten visais kitais būdais. Dabar pristatys apie... Skandinaviją. Taip, pasiklausom. Veikia? Veikia. Gal per mikrofoną geriau iš. Jo, vėlėkė keliavęs. ne vėlėkė. Tai sveiki visi. Paleidau laivą. Jeigu kažką praklausysit, Facebook'e rasite dėl visą pirktą. Tai esu Aurimas Valojavičius, man 25. Paskutinius 5 metus stengiuosi kuo aktyviau keliauti, kuo įdomiau keliauti ir bandyti numušti sistemą. Tai pabandysiu jums papasakoti, ką reiškia 200 dienų keliauti ant dviračio, 200 naktų miegoti palapinėje. Ir per lietų, ir sniegą, ir vėją, ir džiaugsmą, ir nedžiaugsmą. Tai tiesiog pusės metų kelionė ant dviračio, aplink Skandinaviją, aplink, sakyčiau, pusę Europos. Ir tai buvo 13731 kilometrus. Šaušo. Tai daug kas klausia, kaip tau kilo tokia idėja keliauti dviračiais, apskritai kaip tau kilo idėja išvažiuoti pusį metų į šitą kelionę. Tai turbūt šitos kelionės pačių pradžia buvo Afrikoje, matote nuotrauką. Mes keliavom 2017 metais šešiese, mėnesio laiko kelionėje. Ir šis vaikinukas Algirdas buvo mūsų vedlys ir aš jau tiesiog atsitiktinai paklausiu, ar norėtum aplankyti Oriaus Europos tašką, nors kapą. Ir jis taip sutvėjoja, ne, sako, nelabai traukia manęs. Ir man nuo tos minties, nuo tos dienos nieko nepaleido tos minties, kad reikėtų įgyvendinti tokią kelionę, ar aplankyti Oriaus Europos tašką ir gal kažkur toliau. Gerai. Ačiū. Gerai, buvo malonu, smagu. Atsukai ir pavasą. Nėra iš ką. Aš tenais, aikštelė. Aš turiu visą. Iki. Gerai, iki. Išdžiuvo gerklė. Bet smagu. Susirinko apie 120 žmonių. Nu, turbūt kol kas tai didžiausia auditorija, kuriai pasakojau. Padariau Facebook'e laivą, nes visgi galvojau blemačkį vis tiek, nu, toksai bus įsamesnis pasakojimas, gal reikėtų laivą padaryti. O plus laivas Facebook'e, tai jisai išlieka ilgam. Taip, kodėlgi ne. Tai laivą nuorodą rasite apačioje aprašyme. Dabar reikia varyti namo, pavalgyti, išgerdau vandens, gavau sausainių, saldainių dovanų, gavau iš mergaitės piešinį dovanų, didžiausias sėkėjas. Laukia minus 2, minus 3 maždaug. Tik hebrai aiškinau,
kad šalčiausią naktį kelionėje turėjau minus 4 laipsnius, tai dabar kaip pagalvoju, tai tokia temperatūra mėgmaišiukį, savo ramiai, chill. Bet dabar, kai jau iš mašinos į namus, tai toksai, toks šaltukas. Taip, o tada galvoju, vis tiek, aš tada pagalvojau, kad kai tu mini dviratį kiekvieną dieną ir prie to šalčio pripranti, tavo kūnas visą laiką būna toj minusiniai arba nuliniai temperatūroj, jisai adaptuojasi. Realiai, nu, tu šaltesnio moro sąlygo mini, negu mes turime šaldytuvą. Šaldytuvę, nes šaldytuvė kiek, man atrodo, plus 6. Tai kai tu mini prie 0, prie 1, prie minus 1, ir po to mėgė toje pačią temperatūrą, tu kažkaip adaptuojasi. O dabar, kai šiltos patalpos per lauką vėl, tai pagalvoju, pleba. Nice. Mama padavė laikraštį. Čia aš su broliu. Čia brolis, čia aš. Čia mano tėtis. Panemonės tiltas. Trijų mergelių tiltas. Žygio dalyvį ąžalas po trasą vežiojo rogutėmis. 2004 sausio 13. 16 metų atgal. Man buvo 9 metai. Tai aš šitam amžiui pradėjau sportuoti karate. Įdomus dar faktas tai, kad kaip ir pranešimo paklausiau, kiek iš jūsų sekėte mano kelionę, tai rankas pakėlė koksai tik tai trečdalis žmonių. Tai dauguma žmonių net nežinojo apie kelionę, tai kas buvo fainai, nes tokiems žmonėms dar įdomiau pristatyti kelionę, nes tie, kurie jau sekė, labai daug detalių žino. Tai principė toks gaunas tiesiog atėjimas paklausyti gyvai. Bet naujų žmonės, kaip paskui jiems tada iš jūsų, dar viskas įdomiau. Nes pradžiai galvau, kad čia visi, nu, tokia sembuvė iš YouTube'o, kur jau seka ilgą laiką, bet pasirodo visai ne. Dabar dar šį mėnesį laukia 4-5 susitikimai mokyklose, tai pabendrausim su jaunimu. Ir taipogi, dabar kas yra sausis? Vasaris? Jo, vasaris. Vasario 21-ąją Vilniuje bus špikio vakaras, tai Algirdas vėl organizuoja špikio vakarą. Tai šį kartą jums vilniečiai proga ateiti. Bus 3 pranešimai, 3 labai įdomus pranešimai. Vienas aš ir dar 2 bus papildomi pranešimai irgi apie keliones ir ten tikrai įdomios keliones. Nepraleiskit, jie neklystų, gaunasi penktadienis. Taip pat aprašyme rasite nuorodą į renginį. Geroms vakaro, aš jau smingu miegoti, nes man jau koma ir kaip visą laiką iki rytojaus. Ir nepamirškite paspausti kurioje pusėje, man atrodo, čia, subscribe. Iki bičiuliai.